Mes kalbame apie Bairaktarą, apie Gitaną Nausėdą, apie Andrių Tapiną. Panašu, kad Gitanas Nausėda nepataikė atsisakydamas dalyvauti, agituojant aukoti Bairaktarui. Tiesa, viskas baigėsi per 3 dienas. Net Andrius Tapinas nemanė, kad taip greitai baigsis. Jūs esate dar iki karo Ukrainoje apie prezidentą pasakęs tokį sakinį, kad prezidentė, jūs esate apgailėtinas savimi besigrožintis mulkis. Jūs tą patį pakartotumėt Bairaktaro kontekste ar ne? Aš net pridėčiau, kad jūs esat savimi patenkintas apskritai bekiaušis mulkis.